Labadiena, sveikinu su visais susirinkusiais ir prisijungusiais. Esu Edgaras Batušan, šiandien moderuosiu šią spaudos konferenciją, kurioje kalbėsime apie praėjusius metus, 2022-uosius, šalies pensijų fondams. Apžvelgsime rezultatus ir prognozes bei aktualią informaciją. Primenu, kad spaudos konferencija truks apie valandą, pranešėjai turės apie 10 minučių, o pabaigoje turėsime klausimų atsakymų sesiją, kurią skirsime apie 15 minučių. Klausimus galite pateikti raštu dešinėje esančiame langelyje, nurodydami, kam adresuojate klausimą. Na ir pristatau šios konferencijos pranešėjus. Tai su mumis šiandien yra socialinės apsaugos ir darbo viceministras Martynas Šiurkus, kuris pasidalys informaciją apie senatvės pensininkų skaičių Lietuvoje, jiems mokamos pensijos dydį, bei papasakos apie pokyčius, o į rūpimus klausimus atsakys pensijų grupės vadovė Inga Buškutė. Taip pat turime Lietuvos investicinių ir pensijų fondo asociacijos vadovą Tadą Gudaitį, kuris pristatys preliminarius šalies pensijų fondų veiklos rezultatus. Valstybinio socialinio draudimo fondų anuitetų skyriaus vadovė Daiva Gerulytė pasidalys aktualią informaciją susijusią su pensijų anuitetais, bei Lietuvos banko investicinių paslaugų ir bendrovių priežiūros skyriaus vadovas Audrius Šilgalis apžvelgs bendrai situaciją šalies pensijų fondų, jų efektyvumą bei buvusių krizių poveikį. Taigi kviečiu viceministrą Martyną Šiurkų, o pabaigoje lauksime jūsų klausimų. Tai laba diena, gerbiami konferencijos dalyviai. Malonu matyti jūs čia susirinkusius. Tai kaip ir buvo minėta, aš trumpai apžvelgsiu ir pristatysiu, kas pensijų sistemoje, kokia yra situacija ir kas keisis 23 metais. Tai pagal galiojantį įstatymą iki 26 metų Lietuvoje kasmet yra ilginamas laikas, kada žmonės gali išeiti į pensiją. Taip pat būtinojo stažo, nuo kurio priklauso ir pensijos dydis laikas. Nuo šių metų pradžios pusmečių pailgėjo būtinasis pensijų stažas tiek vyrams, tiek ir moterims. Dabar jis yra 33 metai. Didesnį stažą už būtiną įgyjusiems asmenims papildomai didėja bendroji pensijos dalis. Į būtiną įstažą atsižvelgiama mokant mažų pensijų priemokas, bei nustatant teisę gauti iš ankstinę senatvės pensiją. Būtinas įstažas yra labai svarbus ir nedirbantiems prieš pensijinio amžiaus asmenims. Būtina įstažą senatvės pensijai skirti įgyję asmenis atleidžiami nuo prievolės mokėti privalomą sveikatos draudimo įmokas. Apskritai, būtinojo stažo reikalavimas bus ilginamas dar apie 5 metus, kol vyrams ir moterims 2027 metais jis bus 35 metai. Nuo 23 metų pradžios vyrų pensijinis amžius bus 64 metai ir 6 mėnesiai, o moterų 64 metai. Taigi, kaip numato įstatymas, norintiems gauti pensiją vyrams, šiais metais teks dirbti 2 mėnesiais ilgiau, o moterims 4 mėnesiais ilgiau negu pernai. Abiejų lyčių pensinis amžius bus lygus 2026 metais ir tada jis pasieks 65 metus. Vidutinė senatvės pensija šiais metais padidėjo nuo 482 eurų iki 542 eurų. Vidutinė senatvės pensija su būtinuoju stažu nuo 510 iki 575 eurų. Bendroji pensijos dalis 23 metais didėjo apie 9%, o individualioji beveik 15%. Vidutinė senatvės pensija šiemet ūgteli apie 12%, o vidutinė senatvės pensija turint būtinai stažą ūgteli panašiai apie 12%, tai grubiai apie 65 eurus. 2022 metais pensijos buvo didintos 2 kartus, sausį vidutiniškai 12%, o liepa dar apie 5%. Tai bendrai paėmus pensijų augimas praėjusiais metais buvo tarp 16 ir 17%. Pensijų gavėjų skaičius 22 metų lapkričio mėnesio duomenimis Lietuvoje buvo 614 tūkstančių ir tamet ir plus 7 tūkstančiai iš ankstinės senatvės pensijos gavėjų. Prognozuojama, kad 23 metais bus 609 tūkstančiai senatvės pensijos gavėjų, kai tuo tarpu 21 metais buvo 610 tūkstančių senatvės pensijos gavėjų.
Pensijų kaupimas, tai šiuo metu antros pakopos pensijų kaupime dalyvauja apie 1,4 milijono žmonių. Apdraustųjų, už kurios mokamo socialinio draudimo įmokų skaičius 22 metų trečią ketvirtį buvo 1,46 milijono, kai tuo tarpu 21 metais trečią ketvirtį buvo 1,43 milijono. Gyventojai, kurie buvo pasirinkę didinti kaupimo įmoką palaipsniui, 23 metais pasieks 3% darbo užmokesčio bruto. Tai yra visi kaupintieji kaups vienodų tarifų ir skatinamo įmoką į pensijų fondus 23 metais bus 28,38 euro. Tam valstybės biudžete numatyta skirti beveik 223 milijonus eurų. Kas dar svarbu, jog pirmą kartą nuo 23 metų sausio mėnesį vyks naujas įtraukimas į antros pakopos pensijų fondus. Tai yra pirmą kartą bus įtraukiami tie, kurie 23 metų sausio antrą dieną yra pilnamečiai, dirbantis ir iki šiol nebuvo įtraukti. Pakartotinai įtraukiami tie, kurie pirmą kartą buvo įtraukti 22 metais ir dalyvauti atsisakė. Preliminariai yra skaičiuojama, jog šiais metais į pensijų kaupimą antroje pakopoje bus įtraukta apie 64 800 žmonių. Pernai antroje pensijų pakopoje pensijai kaupti nusprendė apie 60 000 asmenų. Pranešimo apie įtraukimą elektroninės gyventojų aptarnavimo sistemos paskyra bus įkelti sausio mėnesį. Jei asmuo nesusipažįsta su pranešimu, papildomai bus siunčiami pranešimai vasario ir kovo mėnesiais. Jei asmuo nesusipažįsta ir su šiais pranešimais, tai balandžio mėnesį bus siunčiamas atskiras registruotas laiškas pagal asmens deklaruotą gyvenamąją vietą. Su įtraukimu sutinkantiems asmenims nieko daryti nereikia, tačiau nenorintis dalyvauti kaupime atsisakyti turės arba per sistemą, arba sodros skyriuje ir tai turės padaryti iki 23 metų birželio 30 dienos, tai realiai pusės metų terminas. Kas keičiasi? Keičiasi pensijų kaupimo išmokų ribos. Nuo 23 metų įsigalioja nauji dydžiai, pagal kurios bus nustatoma pensijų išmokos rūšis. Senatvės pensijų amžius sulaukusiems pensijų fondų dalyviams. Tai yra išmokų ribos indeksuojamas kas 3 metus, atsižvelgiant į vidutinę metinę infliaciją. Priklausomai nuo sukauptos sumos 23 metais pensijų fonduose sukauptas lėšas bus galima atsimti. Vienkartinė išmoka, jei sukaupta iki 5403 eurų. Gauti periodinės išmokas, jei sukaupta daugiau nei 5403 eurai, bet mažiau nei 10807 eurai. Bus privaloma įsigyti pensijų anuitetą, jei sukaupta daugiau nei 10807 eurų. Sukaupta pensijų turto dalį viršinčią 64841 eurą, bus galima pasiimti vienkartinę pensijų išmoką. 21 metais vidutinė metinė infliacija, apibendrinant šiek tiek skaičius, buvo 4,6%, kai vidutinė pensijų fondų grąža buvo 21%. 20 metais vidutinė metinė infliacija buvo 1,1%, vidutinė pensijų fondų grąža buvo 5,2%. 2019 metais vidutinė metinė infliacija buvo 2,2%, o vidutinė pensijų fondų grąža 19,9%. Tai tiek trumpai, apžvelgiant šiek tiek praėjusius ir kalbant apie 23 metus. Dėkojame viceministrui. Dabar kviečiu Lipfa vadovą Tadą Gudaitį, kuris apžvelgs praeitų metų šalies pensijų fondų rezultatus. Tai žodį perduodu Tadui. Labas rytas visiems, tuoj bandau pasidalinti skaidrėmis ir... Taip, tai tikiu, kad matote jas. Tai dar kartelį laba diena visiems ir ačiū, kad prisijungėte. Na, kalbant apie praėjusius metus ir šiek tiek pareflektuojant ir ką sakė gerbiamas viceministras, tai norisi prisiminti tą klasikinę frazę, kad pensijų kaupimas tai nėra sprintas, tai yra maratonas.
Ir kai kalbame apie būtiną į stažą, kalbame apie 33 ir daugiau metų, taip ir pensijos kaupimas turėtų prasidėti nuo pat darbinės veiklos pradžios, na ir jis trunka visus, sakykime, praktiškai visą tiek metų, kiek trunka ir maratono distancija. Tai tikrai pasitaiko maratono metu įvairių, sakykime, atkarpų, įvairių kilometrų, bet ilguoju laikotarpiu tikrai tas dažnatvių finišas yra tikrai sėkmingas ir ta ilgalaikė kaupimo nauda, kurią mes turime ir kurią šiek tiek pabandysiu šiandieną pristatyti, tikrai jinai yra ir yra gana ženkli. Tai apie kontekstą galbūt labai trumpai, tikriausiai jau visi analitikai spėjo išanalizuoti, kas įvyko pernai. Tai keletas akcentų jūs matote kairės skaidrės pusėje, na, o dešinėje matote grafiką, kuris rodo, kaip 150 metų istorija Amerikos akcijų ir obligacijų, na, kokį rezultatą kiekvieni metai sugeneruoja. Ir iš tikrųjų praėjusie metai finansų rinkoms buvo išskirtiniai ir tokie nepalankus metai, kuomet krenta tiek obligacijų vertės, tiek akcijų vertės per 150 metų, na, suskaičiuojama, kad tai yra praktiškai treti, ketvirti tokie metai, kuomet žiūrime nuo 19 amžiaus pabaigos iki 21 amžiaus pradžios. Tai kontekstas ne pats maloniausias. Aišku, turim savo pripažinti ir tai, kad labai smagu, kad gyvenom daugiau negu 10 metų tikrai gerose sąlygose, tikrai sugebėjom uždirbti ir generuoti dideles gražas tie, kurie investuoja savo pinigus, ar mes kaip valdytojai valdantys gyventojų pensijų lėšas. Tai iš tikrųjų po tam tikrų ilgų sėkmingų distancijų, na, vieno kito prastesnių metų tikriausiai mes išvengti negalime. Jeigu pasižiūrime šiek tiek plačiau, ne tik į ją, bet ir į kitas pagrindinės pasaulio akcijų ir obligacijų indeksus, kaip kito jų vertės, tai irgi matome, na, kad situacija yra tokia, kad šie metai generavo neigiamą gražą arba vertės buvo neigiamas. Tiesiog veikdami šioje aplinkoje ir žiūrėdami į situaciją, kurią turime, tai kaip ir minėjau, praktiškai po 14 metų sėkmingų metų, kuriais praktiškai kiekvienais buvo generuojama graža ir kaip matom, ne tik viena ženklė, bet dvi ženklė, turime nuosmukį. Ir dar vis noriu priminti tą ilgalaikį požiūrį ir akcentą, kad jeigu mes pasižiūrėtumėm nuo to, kuomet įvykdėme reformą ir kuomet įsteigėm gyvenimo ciklo fondus, tai grąža per šiuos pastaruosius 4 metus, net ir po šių metų, yra tikrai ženkliai teigiamai. Turim daugiau negu 30%, praktiškai 32% grąžą per 4 metus. Jeigu pasižiūrėtumėm į tam tikras fondų kategorijas, na, turim ir tokią, kuri viršyje ir toliau viršyje net 40% gražą per 4 metus. Tai tikrai jos šiek tiek apirpo, bet žiūrint ilgą laikę prasme, tikrai turime teigiamą rezultatą. Ir tie, kurie kaupia lėšas, tikrai turi sukaupę daugiau, negu yra jiems pervesta į jų sąskaitas. Ir šis grafikas būtent tą ir atspindi, kuomet mes pasižiūrėjome, kiek nuo pensijų sistemos pradžios buvo pervesta lėšų įmokų į klientų sąskaitas, tie, kurie kaupia savo pensiją antroje pensijų pakopą ir kiek gyventojai turi sukaupę, kiek jie gavė yra naudos, arba jau pensininkai, kurie gavo išmokas, arba kokia investicinė grąža šiai dienai yra uždirbta. Tai bendram rezultate turime tai, kad Lietuvos gyventojai kaupiantys savo papildomį pensiją antroje pensijų pakopoje turi 1,3 milijardo eurų daugiau, negu jiems buvo pervesta lėšų. Tai tikrai, kaip ir minėjau, tas rezultatas yra ilgalaikis ir kaip rodžiau, tos gražos, kurios buvo uždirbtos per pastarąją dekadą ir šiek tiek ilgiau, na, jos tikrai matosi klientų sąskaitose, net ir po tokių sunkesnių metų, kuriuos turėjome pernai.
Ir trumpai apie tai, kas yra svarbu ir ką reikia tęsti, ką reiktų tęsti daryti, tai tikrai nesiblaškyti ir toliau įsivertinu savo pensijos tikslus jų siekti. Tai tikrai yra noras, kad žmonės, kiekvienas iš mūsų turėtumėm ir gautumėm pensiją iš trijų šaltinių, tai šalia sodros pensijos gautumėm ir antros pakopos išmokas, taip pat papildomai gautumėm trečioje ir siektumėm to tikslo, kad sulaukę pensijos turėtumėm apie 70% pajamų nuo prieš tai gauto atlyginimo. Kritiniais momentais kartais norisi gal pasikartoti arba staptelti ir pagalvoti, ką reikia daryti toliau. Tai tikrai mes siunčiam tą žinią, kad kaupentiesiems tikrai reikia nesiblaškyti ir tęsti kaupimą tuose pensijų fonduose, kuriems jiems priklauso pagal amžių, tai yra tuose gyvenimo ciklo fonduose, kurie yra jam skirti. Tikrai siūlytumėm jauniems žmonėms, vėl truputį pareferuosiu gerbiamą viceministrą, ir šiemet naujai atėję darbo rinką, žmonės, kurie pradėjo dirbti pernai, tai yra šiemet įtraukiami, tai tikrai naujiems žmonėms, jauniems žmonėms, arba tiems, kurie buvo pristabdę įmokas, kurie jau yra kurį laiką darbo rinkoje, na tikrai reikia įsivertinti savo situaciją ir korekcijų laikas, sakyčiau, yra geriausias laikas pradėti kaupti savo pensijai. Ir tikrai pradėjus tam tikrose pažemėjimuose ilgų laikotarpio rezultatas tikrai būtų teigiamas ir geras, ką rodo ir iki šiol mūsų turima jau praktiškai 20 metų kaupimo patirtis. Na, o prieš pensinio amžiaus žmonėms tikrai reikia įsivertinti situaciją ir jeigu yra galimybių, tai lėšų pasiėmimą patartumėm atidėti. Ir tuo pačiu girdim galbūt daugiau diskusijų ir dar politikos formuotojų. Tai ką, kaip elgtis, ką daryti, tai šioje vietoje vėlgi tiesiog reikėtų kartu visiems ieškoti sprendimų, kurie galėtų užtikrinti didesnės pajamas žmonėms sulaukus senatvėje. Tai ir toliau turėtų išlikti ir būti testinumas tam, kad gyventojai galėtų kaupti savo pensijai, tam, kad jie 1,3 uždirbto milijardo gautos naudos, kuriai šiai dienai turi sąskaitose gyventojai, na, kad jinai tęstųsi ir didėtų. Taip pat tikrai reikia kalbėti ir diskutuoti, na, kad tas mūsų pensijos kaupimo lygis būtų pakankamas. Vėlgi šiai dienai antroje pensijų pakopoje jau visi gyventojai savo pensiją atsideda 3% nuo savo darbo užmokesčio. Plius gauna paskatą iš valstybės 1,5% nuo šalies vidutinio atlyginimo. Tai yra geras startas, tai yra gera pradžia, bet tikrai, ko mes matom, kad trūksta darbdavių įsitraukimo, tikrai norėtųsi, kad daugiau darbdavių prisidėtų prie savo darbuotojų finansinės gerovės, prie jų pensijos kaupimo. Na ir be galo svarbu aiškiai komunikuoti ir neklaidinti apie tai, kokią naudą kuria pensijų kaupimas, kokią naudą kuria visi būsimi pensijų šaltiniai gyventojams ir kartais tikrai, galbūt labiau referuojant, aišku, į šiai dieną pozicijos atstovus, matome, kad na, kartais jų lūpose nuskamba ir klaidinanti informacija. Tai tikrai norėtumėm to vengti, o reikėtų žiūrėti į faktinius rezultatus ir turimą rezultatą. Tai tiek būtų iš manęs. Ačiū už dėmesį. Ačiū Tadui. Dabar kviečiame sodros pensijų skyriaus vadovę Daivą Gerulytę. Daiva pristatys aktualią informaciją susijusią su anuitetais. Taip, sveiki. Atsiprašau, kažkas čia man. Dabar gerai viskas. Taip, tai praėję pilni iššūkių metai, aišku, neplenkė ir pensijų anuitetų fondo.
Tačiau savo veiklos rezultatais esame visai patenkinti, nes metų pabaigoje turėjome jau beveik 2000 anuitantų, o fondo turtas išaugo iki 25,2 milijono eurų. Ir taigi tai, kas buvo numatyta fondo biudžete, tuos tikslus mes pasiekėme. Ir, sakau, nepaisant sudėtingos geopolitinės situacijos ir finansų rinkų krizės. Šiuo metu vidutinis pensijų anuitetas yra 62,56 euro, o vidutinė sukaupta suma, kai žmogus ateina įsigyti pensijų anuitetą, yra beveik 15,5 tūkstančio eurų. Tai yra, mes matom, kad tos sumos truputėlį didėja sukauptos vidutinės ateinančių pensijų anuitetus įsigyti. Nepaisant to, kad rinkose rezultatai buvo blogi, bet vis dėlto įmokos pervedamos, ankstesnių metų geri rezultatai, tai irgi daro teigiamą įtaką tiems, kas įsigyja pensijų anuitetą. O šiaip pensijų anuiteto dydis be abejo priklauso nuo sukaupto turto dydžio ir mes matome, kad yra tokių anuitantų, kurie gauna virš 300 išmokas kas mėnesį. Na ir tie, kurie pabandymų už 2000 eurų įsigyjo anuitetą, gauna gerokai mažiau, bet tai yra išimtis, o ne taisyklė. Mes reguliariai atliekame savo naujų klientų apklausas, stengdamasi išsiaiškinti, ar mūsų siūlomi produktai atitinka jų poreikius. Ir matome, kad tie poreikiai nesikeičia. Paveldimumas ir išmokų stabilumas yra du svarbiausi dalykai, ko žmonės tikisi iš pensijų anuitetų. Todėl nenuostabu, kad 89 procentai, beveik 90 procentų žmonių renkasi tas išmokas, kurios yra stabilios, tai yra standartinius abu anuitetus. Na, atidėtasis anuitetas, kaip žinome, pradžioje yra mokamas iš pensijų fondo ir tada tos išmokos yra kintamo dydžio. Deja, praėjusiais metais galima buvo patirti tą, na, kaip sakyt, blogesnį atidėtojo anuiteto pusę. Bet, na, tokia rizika prisima tik 11 procentų anuitantų. O paveldimumas, vėlgi, tai yra svarbi savybė ir 80 procentų žmonių renkasi arba standartinį su garantuojamu mokėjimo laikotarpį atidėtai, būtent minėdami, kad pasirinko dėl paveldimumo. Va. O apjungiantis šias dvi svarbias savybės anuitetas yra standartinių su garantuojamu mokėjimo laikotarpiu, todėl nenuostabu, kad beveik 70 procentų anuitantų būtent šį anuitetą ir pasirinko. Vykdydami apklausas, mes taip pat atsižvelgėme ir į kitus klientų komentarus ir stengiamės daryti procesą tiek pasirinkimo, tiek įsigijimo lengvesnį, suprantamesnį, aiškesnį. Tai nuo pat pradžių gyventojai turi galimybę pasinaudoti pensijų anuiteto skaičiuoklį ir palyginti išmokas, kokias gaus vieną ar kitą pensijų anuitetą pasirinkę. Tačiau praėjusiais metais mes daug dirbome, kad sukurtumėme testą, pensijų anuitetų pasirinkimo testą. Ir jau nuo rudens žmonės sodros svetainėje pasirinkę mygtuką papildomai kaupiama pensija, gali atsidariusiame lange rasti ir pensijų anuiteto pasirinkimo testą. Čia pažingsniui aptariant įvairias savybes, klientas nuvedamas iki vieno ar kito rezultato, kas jam galėtų tikti, jeigu jis į klausimus atsako taip arba kitaip. Tai tikimės, kad šios savybės, šios priemonės padės renkantis anuitetą ir
ir žinoma, šiemet mes nesustosime ir turime jau keletą papildomų idėjų, ką galėtumėm įgyvendinti, kad na, žmonėms būtų visai aiškesnė nauda pensijų anuiteto ir jiems būtų lengva jį įsigyti bei pasirinkti. Na, grįžtant prie pensijų anuitetų fondo turto ir jo rezultato, tai pirmiausiai, na, priminsiu, kad investavimo modelis yra orientuotas į ilgalaikius tikslus. Tai yra užtikrinti nemažėjančių pensijų anuitetų mokėjimą anuitantams visą gyvenimą, siekti didžiausios naudos anuitantams ir užtikrinti, kad mūsų fondas būtų finansiškai tvarus. Taigi, turtas yra investuojamas beveik 71% į aukštos rizikos instrumentus, akcijas, apie 20% buvo investuota į žemos rizikos obligacijas, tai yra vyriausybių, valstybės įmonių, aukšto reitingo kredito įstaigų ir panašiai. Ir beveik 9% laikėme banko sąskaitoje, na, atsižvelgdami į tiek investavimo strategijos ribojimus, tiek į situaciją rinkoje, na, neskubėdami, kaip sakyti, kol dar turtų priemonių vertė krenta, na, pirkti naujus instrumentus. Va. Ir įgyvendinant skirtingus fondo tikslus yra atitinkamai suformuoti skirtingi portfeliai. Tai yra garantinis portfelis, žemos rizikos obligacijos sudaro šį portfelį. Yra skirtas užtikrinti išmokų mokėjimą vidutiniu laikotarpiu, tai yra, kad fonde visą laiką būtų na, lengvai prieinamų pinigų išmokoms kas mėnesį mokėti. Ir šio portfelio rodikliai yra tokie, kad vidutinė finansinė trukmė yra 7,7 metų, nors pagal investavimo strategiją ta finansinė trukmė galėtų būti 10-15 metų, kas reiškia, mes galėtumėm prisimti didesnę palūkanų normos riziką, bet vėlgi priėmė aktyvų sprendimą turėti šiek tiek mažesnę riziką šiame portfelyje. Na, pasiekėme tokį rezultatą, kad dabar vidutinis metinis pajamingumas portfelyje esančių obligacijų yra 1,16%. Šiame portfelio obligacijos yra laikomos iki išpirkimo, tai yra jame neatsispindi rinkos vertės pokyčiai, nes na, mums nereikia pardavinėti obligacijų, nes, kaip aš minėjau, tikslas mūsų yra vidutinio laikotarpio mokėjimų užtikrinimas, todėl na, tie rezultatai galbūt šiek tiek kitokie negu pensijų fondus. Fonduose mes žiūrėtumėm turto išsaugojimo fondų rezultatus ir panašiai. Bet sakau, čia yra tam tikri šio fondo ypatumai. Tuo tarpu augimo portfelis yra skirtas uždirbti didesnę tikslinę gražą pensijų anuitetams, kad mes galėtumėme juos indeksuoti. Ir čia jau mes matome na, tikrai rinkos vaizdą. Praėjusiais metais šio portfelio graža buvo -12%, tačiau jeigu pasižiūrėtumėm į ankstesnius metus, na, veiklą mes pradėjom 20 metų, vidurio, o investuoti tik tai nuo rugsėjo pabaigos, tai mes matome, kad per tą laikotarpį, netgi įvertinant praėjusių metų kritimą, mūsų rezultatas augimo portfelio vieneto vertės pokytis yra beveik 22%. Tai yra, mes na, turime suformavę pagrindą anuitetų indeksavimui, tačiau prisimindami savo trečiąjį tikslą valdant pensijų anuitetų fondą, tai yra užtikrinti finansinį tvarumą, kol kas dar pensijų anuitetų neindeksavome, bet tikimės, kad ateityje situacijai pagerėjus mes na, jau galėsime ir didinti pensijų anuitetų išmokas. Nes dar kartą priminsiu pabaigai, kad pensijų anuitetai yra stabilios pensijų išmokos, tai yra jie negalima žiūrėti, tačiau uždirbus pelno ir užtikrinus fondo finansinį tvarumą, mes jas galime didinti ir tikrai ateityje didinsime. Tai tiek būtų trumpai iš manęs. Ačiū labai.
Dėkojame Daivai ir kviečiame paskutinį pranešėją Lietuvos banko investicinių paslaugų ir bendrovių priežiūros skyriaus vadovą Audrių Šilgalį. Sveiki, konferencijos dalyviai. Tikiuosi mane puikiai girdit ir matote skaidrės ekrane. Tai pabandysiu šiandien trumpai apžvelgti situaciją pensijų fondų rinkoje, na, kas vyksta, kas įvyko ir ko galima būtų imtis. Tam, kad pensininkai sulauktų pensijos ir ta pensija atitiktų jų lūkesčius. Tai norėčiau priminti, kad Lietuvoje veikia trijų pakopų pensijų sistema. Pirmoji pakopa tai valstybinio socialinio draudimo, sodros pensija, kuri yra svarbiausias elementas pensijų kaupime, tačiau šalia to egzistuoja dvi papildomos pakopos. Tai antroji pakopa, kurioje kaupiama dalis atlyginimo ir gaunama papildoma valstybės įmoka į fondą ir trečioji pakopa, tai gali būti ir kaupimas privačiose trečios pakopos pensijų fonduose, taip pat kaupimas kitais alternatyviais būdais, investuojant, perkant investicinį gyvybės draudimą, perkant nekilnojamą turtą, kaupiant indėliuose ir kitose finansinėse priemonėse su tikslu, ateityje gauti didesnės išmokas ar sukaupti pensijai papildomą turto dalį. Ir būtina ir labai svarbu paminėti, kad visos šios trys pakopos yra neatsiejamos ir asmenys, kurie nori sulaukti pensijos gauti pajamas, kurios sudaro apie 70 ar 80 procentų buvusio atlyginimo, privalo kaupti kuo didesnėme spektre priemonių tam, kad gautų jas, nes Lietuvos bankas dar 2017 metais atliko Lietuvos pensijų sistemos išsamę analizę ir nustatė, kad būtini pokyčiai ir būtinas didesnis kaupimas. Tie asmenys, kurie dabar kaupia tik pirmojoje pakopoje sodroje dėl senstančios visuomenės, emigracijos, infliacijos ir kitų priežasčių gali ateityje gauti pensijas, kurių nepakaks norint oriai išgyventi. Dėl to privalo asmenys ir patys prisidėti prie savo pensijų kaupimo ir apie tai galvoti jau dabar. Tai Lietuvos pensijų kaupimo sistema veikia nuo 2004 metų. Tai dar neturime 20 metų, tačiau matome, kad turtas ir dalyvių skaičius nuosekliai didėja. Taip, turime sviravimų, tačiau ilguoju laikotarpiu pastebimas augimas. Ir čia, kaip ir viceministras minėjo, kaupimas yra ilgalaikis ir norint sukaupti būtinai startą, reikia kaupti daugiau negu 30 metų, tai antrojoje pakopoje, norint įvertinti rezultatus, tai geriausia tą bus galima padaryti dar už 10 metų, kai pensijų sistema jau bus veikusi daugiau negu 30 metų, tačiau jau ir dabar galima daryti kai kurias išvadas. Tai praėję metai buvo neįliniai finansų rinkom, kaip ir minėjo ponas Tadas Gudaitis, trečią kartą per šį šimtmetį krito tiek nerizikingų vertybinių popierių, tokių kaip valstybių obligacijos, tiek ir akcijų vertės ir tas vyko vienu metu. Tai buvo neįlinė situacija, su kuria susidūrė visi pensijų investiciniai fondai ir net ir privatus investuotojai investuojantis biržose. Ir rezultatai tiek Lietuvoje, tiek užsienio šalyse yra labai panašus. Tikrai nebuvo kažkokių išskirtinių šalių, kur pensijų fondų rezultatai sugebėjo smarkiai nukrypti nuo rinkos rezultatų. Tai jeigu lyginsime su mūsų kaimyninėmis šalimis, tai ten taip pat fiksuotas kritimas. Toks pat kritimas fiksuotas ir JAV pensijų fonduose, ir Didžiosios Britanijos pensijų fonduose, ir Švedijos pensijų fonduose. Kritimas buvo visur, tačiau čia reikia atkreipti dėmesį, kad tas kritimas yra po ypač sėkmingo, beveik 10 metų laikotarpio, kurio metu fiksuotas augimas, o praėję metai pensijų fondam buvo rekordiniai, kai fiksuota beveik 21 procento vidutinė grąža. Ir labai svarbu, lyginant pensijų fondų rezultatus, atkreipti dėmesį ir į infliaciją.
Tai jeigu žiūrėtumėm nuo sistemos veiklos pradžios, metinė pensijų fondų grąža buvo 4,7% ir jį viršio infliaciją. Taip, turėjome keletą susviravimų krizių metu, tačiau tai nepadarė didelės įtakos ilgalaikiam rezultatam. Ir finansų krizės ir krizės finansų sektoriui ateina, kas keletą metų jų buvo ir jų bus. Tačiau, ką rodo istorinė patirtis, tai po 2008 metų finansų krizės, pasaulio finansų krizės, kai pensijų fondų grąžos buvo neigiamos ir neigiamos beveik 20%, jau kitais metais buvo fiksuotas 17% augimas. Labai panaši situacija buvo COVID pandemijos metu, kai niekas nežinojo, kas vyks toliau, kai buvo didžiulė panika finansų rinkose, kai krito visų vertybinių popierių vertės ir neigiami rezultatai buvo 16-18%, tačiau tais pačiais metais buvo fiksuotas teigiamas prieaugis ir pensijų fondų vidutinis vieneto vertės augimas buvo 5,2%. Tai istorija rodo, kad net ir po sviravimų atsigauna tiek finansų rinkos, tiek į jas investuojantis pensijų fondai. Ir tai užtrunka apie metus pusantrų, tačiau per tą laikotarpį sugrįžta pensijų fondų vertės į buvusias prieš krizę ar net jas viršyje. Kartu su rinkos dalyviais, su suinteresuotom institucijom diskutuojam, ką galima būtų padaryti, kad dar patobulint mūsų pensijų sistemą. Norėčiau priminti, kad paskutinis reikšmingas pokytis ir pertvarka įvyko 2019 metais, kai buvo įvesti gyvenimo ciklo pensijų fondai, kurie sensta kartu su pensijų kaupimo dalyviais, taip pat anuitetai pradėti mokėti iš sodros, o ne iš privačių draudimo bendrovių. Tačiau egzistuoja dar keletą vietų, kuriuose būtų galima atlikti pakeitimus tam, kad tiek pensijų kaupimo dalyviai jaustųsi geriau ir žinotų, kas vyksta, tiek pati sistema veiktų geriau. Tai galimi pakeitimai komunikacijos ir informacijos atskleidimo srityje, tai diskutuojame apie galimus pokyčius periodinių ataskaitų formate ir kartu su rinkos dalyviais ieškome būdo, kaip padaryti jas tinkamesnes ir aiškesnes pensijų kaupimo dalyviam. Taip pat svarstome apie papildomą informaciją link pensijos artėjantiems dalyviams, kad jie likus 5 ar 3 metam iki pensijos jau pradėtų galvoti apie anuiteto būdo pasirinkimą, apie galimus sprendimus per tą likusį iki pensijos laikotarpį. Ir taip pat Lietuvos bankas praėjusiais metais paskelbė kapitalo rinkų plėtros planą, kuriame buvo numatyta keletą priemonių ir susijusių su pensijų fondais, nes jie yra taip pat dideliai reikšmingi mūsų kapitalo rinkos dalyviai. Tai svarstome galimybės apie pensijų fondų investicijų įrankių ir priemonių spektro praplėtimą tam, kad didesnė dalis pensijų fondų lėšų galėtų būti nukreipta į Lietuvos ekonomiką ir augančias Lietuvos įmonės. Būtų tiek, ačiū. Ačiū Audriui, taip pat dėkojame kitiems pranešėjams ir dabar galime prieiti prie klausimų atsakymų sesijos. Matau, klausimų turime, tai galime pradėti. Pirmas klausimas būtų Tadui Gudaičiui, Valdas Priešmantas BNS. Kokia 22 metais buvo pensijų fondų valdomo turto bendra vertė? Tai 5,6 milijardo eurų. Čia dar kaip preliminarūs duomenys, bet manau, kad jau tikrai, jeigu ir keisės, tai labai minimaliai. 5,6 milijardo. Taip, toliau klausia Karolis Klikna, TV3 žinios, klausimas Audriui. Kokios rūšies akcijos krito labiausiai, ar yra kas kilo?
Po labai sėkmingų praėjusių 2021 metų technologijų sektorių įvyko korekcija šitoje srityje, tačiau na, kilo arba stabilios išliko tų vadinamųjų mažo augimo arba mum įprastų komunalinių sektorių akcijos. Tai kilo energetikos, šildymo sektoriuje dirbančių įmonių akcijos, taip pat kažkiek ir į infrastruktūrą investuojančių subjektų akcijos. Taip pat Karolis klausė, yra politikų, kurie siūlo atsisakyti automatinio įtraukimo į antrą pakopą ir sudaryti sąlygas dalyviams pasitraukti savo norų. Tai Karolis klausė, ar to reikėtų, ar gal Lietuvai reikėtų sekti Estijos pavyzdžių, kur gyventojai na, turi daugiau svertų kontroliuoti tą savo turtą. Tai čia gal klausimas tavai būtų. Na, aš tai manyčiau, kad tikrai Estijos pavyzdys, kaip mato, visur yra iš esmės vertinamas kaip neigiamas. Ir tikrai, kaip ir minėjau, skubotų sprendimų tikrai rekomenduotumėm nedaryti, bet tuo pačiu galbūt galėtų, nu, žodį galbūt perduočiau ir ministerijos atstovam, kad šiek tiek jie galėtų pakomentuoti situaciją kaip politikos formuotojai. Labą dieną. Tai iš tikrųjų, pratesdama Tado, pradėtojau sakyti mintį apie Estijos pavyzdį, tai kas nutiko Estijoje, žmonės galbūt ir tuo metu jautėsi patenkinti, galėdami išsigryninti, atsiimti savo sukauptas lėšas, bet iš tikrųjų demografija nepakito, situacija liko tokia, kokia jinai bus, tai yra įmokų mokėtojų mažėja ir pensijos į ateitį mažės. Tai panaikinus iš esmės tokių drastiškų veiksmų antrojo pakopą Estijoje, nebeliko to svertų iš kurio, ir tos kitos kišenės, iš kurio žmonės galės pasiimti, na, sakykime, būsimai pensijai pinigų ateityje. Tai bent jau šiuo metu vyriausybė kažkokių inicijuoti teisės aktų pakeitimų leidžiančių išsigryninti tuos pinigus ir pasitraukti iš kaupimo arba atsisakyti automatinį įtraukimą. Neplanuoja, juolab visam debato apie galimą tikėtiną ar reikalingą pensinio amžiaus ilginimą, kontekste, tai iš tikrųjų žingsnis atsisakyti kaupimo arba nebeįtraukinėti žmonių ar leisti išsigryninti pinigus, na, būtų tikrai, kaip ir Estijos pavyzdžių, būtų pakankamai žalingas. Ta prasme, kad liktume su mažom pensijom ateityje ir be jokios papildomos alternatyvos kišenės ir finansavimo šaltinio. Taip pat matau dar dažnai pasikartojantis klausimas, tai čia galbūt prie tos pačios temos, tai žiūrovai klausia, ką reikėtų daryti, norint atsisakyti kaupimo. Čia aišku, gali būti skirtingos situacijos, nes jeigu mes kalbam apie tuos, kurie bus įtraukiami šiais metais į kaupimą, tai yra tie, kurie pirmą kartą tai darbo rinką ir rajone, arba tie, kurie pakartotinai įtraukiami, tie, kurie buvo įtraukiami 20 metais, ir dabar vėl prasisuko 3 metų ciklas, jiems bus kartojama įtraukimo procedūra. Tai įtraukiami asmenys, norėdami atsisakyti pensijų kaupimo, turi savo EGAS paskyroje tiesiog uždėti požymį laiku per pusmetį nuo įtraukimo iki birželio pabaigos, kad jie kaupti nepageidauja, arba taip pat tą galima padaryti atvykus gyvai sodros teritorinius skyrius ir išreiškus valią ten. Jeigu klausimas yra apie tuos, kurie jau kaupia ir įtraukimo procedūros netaikomos, na, tai šiem žmonėm atsisakyti kaupimo galimybės nėra, bet jeigu jie mato, kad jiem tiesiog finansinė situacija yra pakankamai sudėtinga, įmoka tampa našta, jie gali pasinaudoti įmokų atostogomis ir iki 12 mėnesių susistabdyti tiesiog įmokų pervedimą, likdami kaupimo galimybės. Taip pat Valdas Priešmantas vėl klausė, BNS klausimas Lietuvos bankui, Audriui, gal Tadas dar galės papildyti, tai ar yra pastebima ryškių fondų investicinių portfelių struktūros pasikeitimų? Kadangi 2019 metais buvo Lietuvoje įvykdyta reforma ir sukurti gyvenimo ciklo fondai, tai visi fondai veikia pagal tą pačią koncepciją. Tai skiriasi kas, tai pagal amžių skiriasi rizikingų ir nerizikingų aktyvų dalys pačiose pensijų fonduose. Ar paskutiniuoju metu
kito struktūra, tai sakyčiau, kad smarkiai nekito, nes, na, vis tiek, tai yra ilgalaikės investicijos ir trumpalaikiai sviravimai neturėtų daryti įtakos ir neturėtų skatinti pirkti ar parduoti vertybinių popierių vien tam, kad, na, vykdyti kažkokius veiksmus. Taip pat čia galima būtų pasakyti, kad, na, mūsų pensijų fondai nemaža dalim investuoja pasyviai, tai investuoja į ETF-us, kurie yra diversifikuoti ir išskaido savo investicijas į skirtingas akcijas ir dėl to net ir keitimas kažkoks struktūros būtų neprasmingas ir sukeltų tiesiog papildomus kaštus valdymo įmonėje ir galbūt netiesiogiai pensijų kaupimo dalyviam. Gal Tadas dar norės papildyti? Na, tai tikriausiai Audrius tikrai pakankamai atsakė teisingai, tai tiesiog, kadangi veikiam visi tam tikruose rėžiuose ir ilgalaikės numatytos strategijos rėmuose, tai taip taktinių sprendimų kiekvieni fondo valdytojai linkia priimti ir jie tik juos priima. Bet tikrai, kaip čia, mes nežinom vieni kitų sprendimų, bendrovių, kas kuri, kuriuos jos daro. Tai taktikoje tikrai, aš manau, tų pokyčių arba skirtingumų yra ir tą galų gale rodo ir pasiekti rezultatai, bet ilgalaikė strategija arba ta vadinama trajektorija, kuria keičiamos akcijų ir obligacijų proporcijos, na, jos yra nuspręstos arba nubrėžtos ilgalaikės. Dar vienas klausimas, matau, Tomas klausia, čia galbūt Daivai būtų adresuota, ar tiesa, kad sodros įmokos gyventojai duoda didesnę gražą nei įmokos į pensijų fondus ir kaip bus ateityje? Na, gal klausimas ne visai man, nes mūsų skyrius užsiima pensijų anuitetais, pensijų išmokomis kiti skyriai. Čia gal daugiau ministerija galėtų papasakoti, bet vis dėlto sodros įmokos, na, yra, kaip sakyt, kitokių principų dalinamos, bet aš čia paprašysiu Ingos pagalbos. Taip, aš perimsiu šitą klausimą. Iš tikrųjų, vienareikšmiško labai atsakymo nėra, nes jeigu mes žiūrėsim ir vertinsim sodros įmokos gražą, kaip suformulavo gerbiamas Tomas, kaip pensijų indeksavimo tempą, tai pastaraisiais metais dėl labai spartaus darbo užmokesčio fondo augimo, nes dar pakankamai gerą demografiją turime, tai kai kuriais metais šiek tiek sparčiau, kai kuriais metais šiek tiek lėčiau. Iš tikrųjų, tos pensijos buvo indeksuojamos negu bendra graža. Bet žiūrint bendrai kontekste, reikia suprasti, kad pensijų sistema, socialinio draudimo pensijų sistema yra labai smarkiai perskirstanti. Ir iš tikrųjų daugiau naudos dabartinėje socialinio draudimo pensijų sistemoje turi mažesnių pensijų gavėjai ir mažesnių pajamų gavėjai, nes jiem pakankamai svarus yra bendrosios dalies, kuri iš valstybės biudžeto finansuojama. Žodžiu, labai, labai svari yra bendroji dalis, kuris sudaro didžiąją dalį pensijos. Ir dėl to, tarkim, mažų pajamų gavėjas tam tikrais atvejais gali gauti 70-80% savo buvusių pajamų pakeitimą, o didesnių pajamų gavėjas lieka, na, su 20-20% savo buvusių pajamų per socialinio draudimo sistemą. Bet būtent dėl to, kad ši sistema yra socialiai orientuota ir skirsta vis dėlto perskirstyti pajamas iš turtingesnių skurdesniem, ne vien tik tai atspindėti tiesiogiai buvusių darbo užmokestį. Tai pasikartosiu apibendrinama, kad labai vienareikšmiško atsakymo, taip kaip galbūt ponas Tomas tikėtųsi, tikrai nėra. Ačiū Ingai. Ir Martynas klausia, kiek milijonų eurų sumažėjo antros pakopos turto vertė, neskaičiuojant per metus pervestų įmokų, kiek vidutiniškai prarado kaupiantysis. Tai gal aš šiek tiek pakomentuosiu, kad, na, mes tokių skaičiavimų neatliekame, vat kaip yra klausiama, bet tiesiog galbūt galima tiesiog pasižiūrėti į tai, kaip kiek keitėsi graža pati ir kiek keitėsi turto struktūra. Tai galbūt va čia galima būtų sakyti, kad slypi pats atsakymas. O kalbant apie vidutinį gyventoją, mes patys norime tokius skaičiavimus atlikti ir planuom juos pasidaryti, kad tiesiog parodyti dar kartą visiems, kad kaip aš įrodžiau bendroje sumoje, kad gyventojai turi ženkliai daugiau
sukaupę, negu buvo pervesta įmokų. Ir tai yra pagrindinė žinutė, kad nauda antroje pensijų pakopoje yra kuriama. Ir tik ta nerealizuotos gražos, sakykime, sviravimai yra, bet 1,3 milijardo tikrai yra solidi suma, kurią Lietuvos gyventojai turi sukaupę daugiau, negu buvo pervesta įmokų jų sąskaitas. O dalis va, toj sumoje, kaip rodžiau, jau yra tie, kurie gavo išmokas, tai yra jau jie užfiksavo naudą ir dabar būdami pensijoje arba gauja kardinės išmokas, arba gauna periodinės, arba gauna anuiteto formą. Tai galbūt taip galėčiau atsakyti. Aš dar norėčiau papildyti tada, kad jeigu norima sužinoti, koks buvo realus poveikis individualiam gyventojui, galima pabandyti Lietuvos banke pasižiūrėti vidinės grąžos rodiklį, vadinamąjį IRR, kuris parodo, kaip na, kito vidutinio gyventojo pensijų fondo vertė per skirtingą laikotarpį. Ir dar būtina atkreipti dėmesį tai, kad na, vieneto vertės pokytis, jeigu imsime metinį, neparodo tikslaus rezultato, nes tai yra tik palyginimas tarp buvusio vertės metų pradžioje ir pabaigoje. Tačiau įmokos į pensijų fondus pervedamos kas mėnesį. Tai tikrai nereiškia, kad na, per metus, jeigu buvo pervesta 1,000 eurų ir graža minus 10% metinė graža, tai realus poveikis žymiai mažesnis bus, nes tik tais pirmoji įmoka bus sumažėjusi 10%. Ačiū. Matome dar vieną klausimą. Vaida klausia, kad dažnai gyventojai kritikuoja nustatytus rėžius, kada antroje pakopoje galima atsiimti sukauptus pinigus, o kada ta sukaupta suma yra išmokama dalimis. Tai kaip būtų vertinamas tas drastiškesnis šių dydžių indeksavimas? Čia klausimas Audriui būtų. Tai šių dydžių indeksavimas yra numatytas įstatyme ir yra susietas su infliacija. Ir kaip tik šiemet, kaip ir minėjo viceministras, ir vyks indeksavimas. Ir Silvija Šimaitė taip pat klausia, kada bus pateikti naujausi IRR rodikliai Lietuvos bankų puslapyje? Naujausius IRR rodiklius planuojame paskelbti vasario viduryje. Ačiū. Dėkoju visiems siuntusiems klausimus. Matau, kad klausimų jau nebeturime. Norėčiau padėkoti visiems susirinkusiems ir dalyvavusiems. Ačiū už jūsų skirtą laiką ir iki kitų susitikimų.